Veiksmas vyksta apie 80 metus, vyrs už žmoną, mėgamajam seksų siminiai, nu ir nutarė išbandyti, poza 6-9. Nu ir čia vyrs atsigulė ant nugaros ir žmona ant viršaus. Nu ir ta kota pradėjo greušti, nu tas jau, jai sušį valga. Nu ir vara čia taip. Po kiek laiko vyrs taip sustoja? Blangioji, aš žinai, koks aukštis Eifelio bokšto? 355 metrai. Nu ir tas toliau lyzin, o ten dančia jam. Vėl sustojim. Brangiojo, tu žinai kiek? Kiek visokių varžtų, šaibų ir veržlių reikėtam visam projektui? 17 milijardų. Nu, pagrind kiek laiką. Baba saka, nu, brangusis, bet tu pas mani koks protings. Iš kur tu čia tai viską žinai? Ai, tau paprasčiausiai stubiniai. Gabalėlis laikraštė užstrigęs. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.